Kodėl video turinį pradėti kurti jau dabar? To dažnai manęs klausia klientai. Jie sako, ateis laikas, gal kažkada ir pabandysim. Nesąmonė, pati didžiausia klaida. Vertinkite video turinio kūrybą kaip ilgalaikę investiciją. Juk pinigus irgi reikia pradėti investuoti kuo anksčiau. Pagrindinė video turinio kūrimo sąlyga yra kantrybė. Grąža ateis tik po kurio laiko, kai būsite sukūrę 10, 20, 30, 40 storių, reelsų, podcastų, epizodų ar interviu. Jūsų turinys taps įdomus tik įgyjus patirties. Jį reikia brandinti kaip gerą vyną ar sūrį. Video idėjas reikia šlifuoti, vystyti, tobulinti, mokytis iš savo klaidų. Įdomiausias video turinys iš tikrųjų sukuriamas yra atsitiktinai. Jis turi potencialo netikėtai išsaugoti įdomiausias jūsų organizacijos akimirkas. Jūsų renginiai, workshopai, šventės ir pasiekimai gauna naujas spalvas, kai pradedate juos filmuoti. Darykite tai dabar ir nesustokite. Skatinkite darbuotojus, kurie rodo iniciatyvą ir filmuoja jūsų darbo kasdienybę. Atminkite, kantrybė yra patirties pagrindas. Pradėkite jau šiandien.